Bet juk tikrai negalim pabėgti nuo pabėgėlių, kurie pabėgo iš Lietuvos temos. Taigi 35 imigrantai išsinuomavo autobusą ir nešė kudašių iš Lietuvos. Pasienyje su Lenkija jų sustabdė pareigūnai, bet kadangi dokumentai tvarkingi, jokių kliučių nekilo. Važiavo, aišku, jie ne į Lenkiją, pigesnės vištienos ir feirio. Jų tikslas Vokietija, kur, sako, teta Angela maloniai priima. Daugelis lietuvių pasijautė nejaukiai. Tai kas pas mus per gyvenimas, kad bėga net pabėgėliai? Dar tragikomiškiau atrodo naujos valdžios pažadai sustabdyti emigraciją. Beje, kol tarėme šį sunkų žodį, kažkas jau išsinuomavo dar vieną autobusą, o gal net visą traukinį. 4 socialdemokratai dalyvavę dėrybose dėl koalicijos prieš pat ją pasirašant išplatino viešą pareiškimą, kuriuo teigia, kad kai kurių veiksmų partijos pirmininkas Algirdas Butkevičius nederino su dėrybinė grupe. Suprask, 4 nepatenkinti socdemai nepritarė tam, kad socialinių reikalų ir darbo ministerija būtų išmainyta į kur kas pelningesnę ūkio ministeriją. Mes juk socialdemokratai, mes privalėjome rūpintis šios ministerijos veikla. Mėly pasipriešinimo dalyviai, kas ne jūs geriau galit pažinti Butkevičių? Juk jis nuolat keisdavo savo nuomonę, kartais net kelis kartus per dieną. Po rinkimų jis sakė, kad nedalyvaus koalicijoje su valstiečiais. Dalyvauja. Vėliau pareiškė, kad traukėsi iš socdemų pirmininko pareigų, bet nepasitraukė. Žodžiu, net kai Butkevičius sako, labas rytas, būkite atidus, nes už lango galbūt jau temsta. Radio stotis. Radio stotis.